Hallo, hallo. Biški tamsu. Sprendžiant iš aprangos, turbūt suprantat, kas laukia. Tai vaikas eina miego dabar. Kol pamiegos, aš greit išlėksiu biški su dviratuku. Prasiliekt biški droną pakelsiu. Nes dabar vėjas rodo tinkamas kelimui, tiek gūsiai, tiek vėjas. Nu, po to biški vėjas pakils po pietų, tai po pietų varysim kažkur visi su ošvyte pasivaikščiot, o tada ošvyte išlydėsim namo. O mes nežinau, ką veiksim, gal eisim, važiuosim dar kažkur pasivažinėt, pavaikščiot ar kažką. O gal namo, ilsėtis, nu žiūrėsim, nežinau. Nuo stovėjimo biški padangos išsileidę. Šūdas, neturiu pompos. Ir varysiu iki degalinės, nusistumsiu. Ir pabandysiu prisipūst, tik nežinau, ar čia šalia, kur degalinė yra, ar yra galimybė prisipūst padangas. Vat nežinau. Nu žiūrėsim. Jeigu nėra, žinau, kad madoj tikrai toks aparatas stovi, bet iki mados žiauri toli. Ir stumti dviratį iki mados, tai čia šūdas bus visiškas. Nu, aš tikiuosi, kad bus prie mūsų degalinės viskas. Ir nereikės varyti į madą, nes visai nenoriu tokį kelią stumti dviratį. Viskas, padangėlės pilnos. Gyras sukrautas, galim lėkti. Salutė šviečia, debesėlio nei viena. Kaip sakant, galima bandyti važiuoti. 100 metų nevažiavau su dviračiu, tai baisu biškį laikyti telefoną rankoje. Nu, gerai, svarbu neapsiversti per priekį. Šiaip man dviratis yra žiauriai nice, ta prasme žiauriai mėgstu dviratį labiau negu mašiną netgi. Tik gaila, kad dviratis yra toksai sezoninis dalykas, neišeina su juo visus metus pavažinėti, na bent jau kol kas. Reik tikėtis, kad ateis tokia klimatizacija, kai nebebūs žemų, bus tik vasarą vis laik šilta. Tai mašina bus naudojama tik į kitą miestą važiuoti. Nu, arba į parduotuvę, nes dviračių vežti labai daug irgi nesinori. Dar kol važiuoja biškį per šalmą, pučia vėjas, tai šalta galva, reikėjo po šalmį pasimti, bet nepagalvojau. Reik priprasti biškį prie dviratuko, nes labai greit pompą pasigauna. Atvažiuoju į tokią vietą, tai pabandysiu tokį gerą šotą padaryti. Iš ten žemai varys, ir ten pakils į visą atidengiantį Vilnių. Biškį rūkas matosi, bet šiaip saulė šviečia, tai nežinau, turėtų gerų ką draugautis, tai vat bandysim. Labai labai mažai žmonių, gal 2 ar 3 žmonės tikau per visą parką, tai turėtų būti, nu turėtų viskas pavykti, neturėtų būti kliučių. Gal negaliu visko parodyti, nes telefonas eis į droną pultę. Tai kai gausiu kamerą, bus visai kitas reikalas. Nu ką aš galiu pasakyti, tas rūkas daro savo, iš tikrųjų. Padariau tai, ką norėjau, vieną tokį prošoną, kitą šalia manęs praskridau. Bet kad to Vilnius nelabai matosi, toks rūkas pasidėjęs, tai ne taip, kaip norėtųsi, bet kažkas bus. Gerai, tiks. Dar biškį laiko turiu, vėjo visiškai nėra, tuose ant tiek nėra, kad vėją gali pajausti tik tais važiuodamas dviračiu. O dabar, pažiūrėjau, visiškai jokio vėjų nejaučiu. Tai labai gerai, labai labai, va toks va oras turėtų būti visą vasarą. Tai aš kaifuočiau tada. O šiaip tais varysim dabar dar į kitą vietą pabandyti pasikelt čia netoli. Aš tėvo padarai skraido. Atakuoja, nori atakuoti droną. Nu bet neduodu, nu kiek čia jų. Žmonės vienas kitas laksta, tai labai gerai, ta prasme, niekam nekliūnu aš ir man niekas nekliūna. Tai dabar bandysim palėkti ten virš tilto, kur važiuoja tiltas, kur kelias veda į žvėryną
tai per tą tiltą praleksiu ir kitą pusę. Nu, ten taip pat tos kaip ir miestas gaunasi, bet ten yra pramogų arena. Tai vat toj pramogų arenoje esu su telo pakylęs, nu, bet kiek jis ten tekyla. Tai norėčiau keletą fotkių padaryti iš šito drono, pasižiūrėti, kaip ten atrodo. Tik prieš tai reikės oranę patikrinti, ar ten galima kilti, nes iš principo, jeigu toj pusėj skraidyti, tai ten aš jau nebegaliu kilti. O šitą vietą galiu 102 metrų. Tai va, pasitikrinsiu oraną, jeigu ten viskas gerai prie pramogų arenos, tai varau tenais. Ten pafotkinu ir tada jau grįžtu į namus. Nes reikės dar... Hū, kaip kažta. Nes reikės dar su... Nu, su švite pabūti prieš ją išvykstant. Nu, aišku, dar varysim kažkur pasivaikščiot. Bet jeigu tenais pastebėsiu, kad tenais visgi negalima skraidyti, tai tada jau ir dabar iš karto varysiu namo turbūt. Gerai, tikrinam oraną. All good, 102 metrų, tai galim važiuoti drąsiai. Šokam ant dviračio ir riedam. Kelias čia ne pats geriausias. Yeah. Todėl rankoje nesivešiu telefoną. Dedu viską į kuprinę ir riedam. Nu ką, aš vietoj. Čia būtent tas pastatas, kurį noriu nufilmuoti iš aukštai. Nu, pafotinti gal labiau negu nufilmuoti. Aikštelė tuščia. Niekam netrukdysiu, man niekas netrukdys, tai gerai. Bet žvelgiant į vėliavas, tai jau biški vėjukas kyla. Jau biški yra, bet... Nu, aš čia 102 galima kil, bet abiju ar aš te kilsiu. Čia tiek nereikės. Aštuom. Kokie aštuom jaučiu, pakilsiu ir užteks. Kelias nuotraukas. Čia dar kapinės yra. Gal iš kapinių pabandysiu praskrist. Gal gražių vaizdų bus. Aišku, čia būtų gražus vaizdai tada, kai daug žvakučių dega vakare. Nu, bet šiaip pabandysiu praskristi, nes ten dar leidžiama zona. Nu, žinokit, tobulas oras, dronai, tobulas. Pafotinau biškį ir pafilmavau biškį. Šiaip mieste net kažkaip nebeįdomu pasidarė skraidyti, nes tas pačias betonas džiunglės, kur be pažiūrėsi. Nu, yra tokių vienas kitas niuansas, ten, pavyzdžiui, stadionas koks, ar va toks pastatas. Ar kažkoks įdomus ten miškelis ar kažkas, nu, ta prasme, kapinės, pavyzdžiui, kur praskridau. Nu, tokius įdomu buvo filmuoti, bet šiaip tai tarp tų namų skridyti kažkaip. Na, bet galima viską paįvairinti iš tikrųjų, jeigu, pavyzdžiui, skrindi, vat, padarau kelias skrydžius žemai, jo, su vienu tai ten žiauri buvo, pasirodo asfaltas, po biškį pradeda kilt, tai biškį susimėčiau, tai nesigavo. Visą per greitai pradėjau kilt, išsigandęs, reikėjo ten biškį lėčiau pradėti kilt, nu, žodžiu. Tai dariau antrą kadrą, antras gal biškį geriau gavosi, bet per anksti pradėjau kilti. Nu, žodžiu, patirties reikia dar. Iš tikrųjų, žmonės vis dar kažkaip keistai žiūri tave, kai tu vloginį vienas dalykas, ir antras dalykas keistai žiūri, kai tu su dronu skraidai. Nu, visai ne tai, kad keistai, bet su dideliu susidomėjimu. Ir kas įdomiausia, aišku, pirmoji vietoj vaikai, antroji vietoj senesnio amžiaus žmonės. Nes kažkaip tie va tokie... Tarp 30-40 visiškai eina ir praeina. Nu, vienas kitą čia pakelia, pasižiūrėjo, kas viršui. Kaip, nu, maždaug, dronas ir nuėjo. O va senyvo, va čia, kol skaičiau, čia buvo, jo senelis su mačiute. Tai sustojo, net žiūrėjo, kur čia skraido, kaip čia ką, tai specialiai nuleido, užėmiau biškį, kad pamatytų. O, kažką ten rusiškai, dron, kažką ten. Tai stovėjo realiai kokias 2 minutės, jau čia apžiūrinėjo mano droną. Va, biškį vėjas pradeda kilt. Reiks minti namo. O vaikai tai iš vis ten klikojo, o dronas ten gaudo ir panašiai, nu žodžiu. Tai va, tai jo, žmonių dėmesį labai dronas atkreipi iš tikrųjų, vis dar. Nu, manau porą metelių ir dronas taps kasdienybė. Žmonės kažkaip neberegos taip smarkiai. Gerai, vėjas kyla, visą šlapęs balilemą sukaitau karštą. Dar minti reikės, tai vėjas pučia, o visą sukaitęs, negerai. Gerai, viskas jūdam namučio, nes jau po 11.15, tai kokį 12 jau čia išvažiuosim. Nu ką, dviratuk, šaunuolis, ačiū, kad pavyzdžiai mane. Viskas. Varysim namo, biškį sukaitau. Šilta. Jau vaikas sakė, žmona rašė būtinasi, tai pačių laikų grįžau. Jėga, dviratukas, jėga, blėma, kaip man patinka dviračiai, aš negaliu.
už mašiną daug geriau iš tikro. Nuo tos vietos, kur dabar atleido paskutinį kartą, kur tas kapinės pastatas yra, iki namų grįžau kažkur per 12 minučių. Su mašina būčiau važiavęs kokį 20. Nes ten yra 1, 2, 3, 4, 4 šviesoforai. Ir svarbiausia, kai skubi, visada raudoną dega. Tai, žodžiu, mašinų šiaip nedaug, žmonių iš vis nėra. Tu prasme, aplamai nėra, ne tik kad parkuose, bet niekur nėra. Tai labai nustebau, kas čia per velnės, ta prasme, kaip kad koks karantinas būtų, ar šiaip nieks nenori, o oras nuostabus, tiesiog pasakiškas. Viskas, judu namo, biškį užkasiu, atsigerti žiauriai noriu, baisi traškina, ir tada lėksim kažkur dar su Švyte į miestą, tada jie išlydėsim, o tada nežinau, matysim. Pamenat, lapkirtį, man atrodo, gruodį dabar bijau, man atrodo, lapkirtį užsikinėjau 2 tripodus iš AliExpresso, būtent visam šitam filmavimui ir panašiai laikyti telefonui. Ir pačioj pradžiai savo projektą sakiau, kad lauksiu jų iki, kol, na, iki sausio mėnesio pabaigos. Ir kažkur ties viduriu, dabar neatsimenu, aš nusipirkau šitą, su kuriuo dabar visą laiką esu. Nes atsibodo laukti ir sakau, blemba, jie ateis tikrai, nu, nesausi. Tai šitą aš gavau, dabar aš bijau pamiluot, kad aš gavau vasarį gal, į vasario pabaigą gal, arba į kovo pradžią. Ne, man atrodo apie vasarį. Gal vasario pradžio arba sausio pabaigo, aš neatsimu, gavau šitą daiktą, bet aš užsakinėjau 2. Ir tik tais vakar gavau 2. Tai dabar pažiūrėkit. Dabar yra balandžio vidurys, sausis, vasaris, kovas ir dar lapkirtis gruodis, 5,5 mėnesio šitą daiktą keliavo iš AliExpresso. A čia normalu, bet šiaip tai toks snarglys toks visiškas toks. Atrodo, va, paimsiu va tai va dabar ir paspausiu ir perlūš. Toks visiškai snarglynis. Tai gerai, kad įsigėjau tą, kurį dabar naudoju. Ta rimta tokį, tai ant tokio, va, pavyzdžiui, net nemontuočiau kameros. Nu, va, pavyzdžiui, jeigu gausiu aš tą kamerą, tai aš ant tokio tikrai nemontuočiau. Nes ta kamera, na, jinai kainuoja. Ir ant tokio šuduko mauti, kad rizikuoti, kad nugrius ar kažkas tokio, tikrai ne. Nu, ir šį čia lygiai tas pas toks snarglinis visiškai. GoPro kokį nors tai nebaisu, nes GoPro jis tokias kaip ir yra atsparęs ten. Smūgiams, sakykime, ar sukritimams, ar kažkam, bet telefono ar kameras ant tokio tikrai nemausiu. Tai va, tai iš principo, čia dar jisai ir tipo kojelės tokias ilgesnės turi. Biškį aukščiau galima pasistatyti. Nu, bet aš nežinau, man atrodo čia... O, jo, čia iš vis svorio neįmanoma uždėt. Čia va tik biškį. Svorio dėti ir skečiais jisai, jėė, aš nežinau, kam tokį dėti. Nu, gal GoPro'škę ir išėjtų, telefoną gal išbėdos, bet tikrai ne kamerą, nes kamerą sveria. Ir aš manau, kad tik uždėčiu kamerą ir išsižergtų viskas. Nu, čia toks
nu, visiškas snarglinis šūdo gabalas, atsiprašom. Na, o ko norėtų? Kai tu moki eurą pem už tripodą, neatsimu, kiek, blema, jau baigėsi įsiuntimo laikas, disputas buvo padarytas, pinigai gražinti, tai aš kaip ir uždyką gavau šitą daiktą. Bet net nesim, kiek mokėjau, bet man atrodo apie iki euro pem. Tikrai dviejų, man atrodo, nemokėjau. Tai vat, o kitas dalykas, ką gavau, tai šitokį laikiklį vietoj tokio. Dabar, aš dabar visur su tokiu lakstau, nes nu, jis, šitas vat yra patogus, jisai greit užsideda ir labai greit nusijama, kai reikia greitai kažką daryti. Šitas kitų atveju, jisai daug sunkiau užsideda, bet jis, kai jis apžiuoja telefoną, tai po to reikia dviejų rankų, kad ištraukti telefoną iš to daikto. Tai aš sakyčiau, šitas kasdienybė tinka, o šitas, jeigu kažką darai ekstremalaus, po aš dviračiu važiuoju, kažkur laipo ir panašiai, kad ta prasme, kad neišlysto telefonas lauk, o to labiau, kad čia viduj dar toks kaip paragonas yra, o viršui ir apačioj yra gumas. Ir kas, ko dar negana, kad dar yra kantai tiek viršų, tiek apačioj. Nu, realiai žinokit, kai įlenda telefonas, tai nu, reikia dviejų rankų ištraukti. Dar kas man patiko iš tame, kad yra galima, ta prasme, prisukti šitai prie tripodo. Ir yra dar nugarėlė, galima dar šitai prisukti. Dabar galvosit, šitai prisukus tik ką dangų filmuot, o šitai atrodogi nepaversi tripodo. Visgi galima paversti. Nes tripodai, visi tripodai turi tokį va, iškastą vietą. Ir, pavyzdžiui, jeigu aš dabar atlaisinsiu jį. Nu, atlaisinu. Bum. Kaip matote, jisai pasirčia 90 kampų ir tada galima įtaisyti šitaip. Šitaip įtaisai ir viskas. Ir gali šitaip nešiot. Nu, čia sakau, čia vat, labai įdomus dalykas, naudingas dalykas. Ir visi tripodai turi. Šitas irgi turi va iškastą. Jeigu pastebėsite, čia va iškastą irgi. Visi tripodai turi galimybę pasirengti 90 kampų, tam atveju, jeigu norėsit tvirtinti čia. Ne čia, bet čia. Nu, žodžiu, šitas žiauri geras dalykas. Tai aš manau, jį pasiliksiu kažkam ekstremalesniam dalykam. Arba tokiems, kur nereikia greitai išimti ir ištraukti, pavyzdžiui, šį čia. Va čia, vat, į tokį, vat, arba į šitą, vat. Aš manau, kad va į šitą, jo. Iš tikro, į šitą, nes čia vis tiek jis stovės lauke ar dar kažkur panašiai, tai ne tokį dėsiu, o šitą. Tik tikrai labiau apsimokės tokį dėti, nes šitas daug tvirčiau laikys, negu tasai. Ir iš tikro, štų dabar pasmai kiek daug. Tai va, tai tą nuimsiu ir uždėsiu šitą. O kasdienybė tai ir toliau tokį naudosiu, nes labai greit užsideda, labai greit nusijama. Tai va, tai vaikas nuėjo miegoti. Aš čia bandau biškį drono footage'ą pasižiūrėti, nuotraukas, ką pafilmavau. Ir iš tikrųjų šiandien toks labai įdomus vaizdas, toks žiūriu aš 4K filmuotą vaizdą. Ir atrodo, ir blem, man reikia iš tikrųjų pasižiūrėti, ar nenusimušė 4K, nes žiūriu atrodo, kad kaip 1080p iš tikrųjų, kad būtų. Nu, rezoliucija 4K. Bet žiūriu, iš tikrųjų suprastėjus. Bet, nu, principas buvo tas, kad saulė lyg ir buvo, bet labai rūkas didelis ant miesto buvo nusėdęs, tai toks. Nu, nežinau, aš tai sakau, aš kiek žiūrėjau filmuotą medžiagą, ten, kur, nes aš biškiai aukščiau buvau, miestą žymiau, tai jeigu į tą duobę, kur miestas yra nežiūrint, o žiūrint ten aplink mane, tai viskas ok. Bet į tą duobę žiūrint, tai labai atrodo prasta kokybė, bet iš tikrųjų ten rūkas buvo dėl to. Tai vat, nu, ko pakolor greidinus gal ir gerai atrodės, matysim. Iš tikrųjų daug footage'o prisirinko, tai jau reikės kaip ir sėsti ir pamontuoti video, nes jau turiu 12. 1, 2, 3 ir iki 12. Tai reiškia 12 dienų skraidimo, arba 12 lokacijų geriau pasakyčiau, tai jo, pusės skraidimo. Na, šiandien dviejose lokacijose buvau ir viskas sukišau į vieną. Jau čia reikės atskirti 13, tai iš viso 13 mus, nes aš pagal lokaciją dedu. Tai jau turėsiu ką palipdyti. Ai, dar skraidžiau Elektrėnuose, tai tą vietą reikės ištraukti lauk, nes, nu, netiks. Ir padaryti pasiskraidimo po Vilnių. Bet dar yra pora vietų, kur norėčiau iš tikrųjų pakilti, tai gal dar nedarysiu, gal tose vietose pakilsiu ir tada jau pradėsiu kažką montuoti. Ok, viskas, tai tiek žinių. Dėl kameros nieks neaišku dar. Nu, pagyvensim, pamatysim. Gal rytoj parašys, pasakys, kad išintę nesakė, lyg ir arba savaitgalį išsiūs,
Arba pirmadienį, tai beros, taip rašė, neatsimenu. Tai kol kas negavau jokių žinių, tai gal ir toj parašys. Gerai, einu ilsėtis, vis tiek jau kaip ir įpusėjo savaitgalio paskutinė diena, reikia skirti laiko ir savo. Tai šiandien, manau, užteks tiek. Ačiū, kad žiūrėjote, subscribe'inkit, spausite laiką, varpelį ir susitiksim rytoj. Čiau.